Labas rytas. Kelių valdovas atsikėlė. Man reikės ten pravažiuoti pro juos. Ok. Nu ką, prie kelių darbų, kadangi kelias yra toks nelabai pagrindinis, tai automobilių nedaug buvo. Bet to vaizdą turim. Saulę turim. Nežinau kaip su lietum. Kažkas ten slenka juodo. Žodžiu. Bandom pakuotis. Ir mautis čia. Per vėjo ir dviratės nukrito. Naktį. Šiaip jo tokia gūsiai, kadangi ant kalniuko, tai taip užeina. Pravažiavo kelininkai. Sako, atsiprašom, kad prikėlėm tave. Sako, jokių problemų. Jo, požiūris tai visai kitoks. Visai neblogas toks slėnis. Nusileis nuo kalniuko, turbūt ir vėjas nurims. Bet prieš kelią turim ir karališkus pusryčius. Batoniukas dovanotas su uogenyte. Skaniai, bombikė, bombikė. Pasisotinam ir šviežiai nugramdytas asfaltas. Vakar dar naktį čia lipau pasidairyti, gal čia naisim šui mėgoti. Tai dar buvo asfaltas, jau nebėra. Pankaroja, man į kairę. Man į kairę atrodo. Beer, great food, short kilometer. I'm in. Let's go! Nu, man alaus nereikia. Bet maisto neatsisakysiu. Ypatingai šitoj dikiniai. Kur tai asfaltas, tai žvirkelis. Ir nugūdintos kalvelės. Jo. Įtariu, lietučio ateina. Reikia apsirengti. Police. Kažkaip užstrigo tas debesėlis. Jis nei pirminė atgal. Tik tai svėjas be lietaus. Gal taip ir praslysiu.
Neįdomu, čia bus galima gauti pavalgyti. Visai nieko. Čia kažkoks centriukas. Hotel matau. Kaip ir dirba. Fire station. Ant budėjimo. Ūkininkų prekių parduotuvėlė. Nu, žmonės sėdi, tai kažkas veikia. Super. Middle of nowhere. Bongaro hotel. Laikau spėjau įsistumti dviratuką. Biški nulyjo. Radau tokią lauko rozetę. Vieną iš nedaugelių. Užsidėjau du powerbankus kraut. Pizzą užsisakiau. Apie, kiek čia, 11 eurų pizza. Pavalgysim. Jo, šiandien bus lietučio, pasižiūrėjau tik avindį. Išvengti nepavyks. Tai reik bent šiltai pavalgyt. Jo, jau. Cool. Atrodo gerai. Bon apetito. Šiltai pavalgyt. Senai pizza valgiau, galvoju, reikus sakyt. Kam nu. O vila. Be langų. Be sienų. 5 žvaigždučių. Viešbutukas. Kita miestelio gaisrinė. Don Community. Čia kažkoks šalia ir kempingas yra. Atrodo. Jo, šiandien toksai cepukų dangus. Kaip ir čia. Tualetą nupiešti, dviratis nupieštas į dešinę. Tai neaišku, ar čia. Ar dar toliau. Nu, vis tiek aš neplanuoju stoti dar. Minsiu. Farewell, Alfred Don.
Man dar reikia išnaudoti šviesą. Nu ir dar debesis laikosi, nelyja, tai gal pratemsiu iki vakaro be lietaus. Būtų gerai. Ne, visgi nepavyko lietučio pratempti. Atėjo jisai nestiprus, bet monotoniškas. Tolumai matas biški šviesumos, tai neaišku, ateis praeis. Man irgi dar pusvalandukas ir jau bandysiu šią nakt šviesoje susirast, kur miegot. Jo. Šitas 52 kelias toks įdomesnis. Tai ką, avių aptvare. Jo, aš šiaip iš tiesų nematau kitų šansų. Arba mėgi literaliai ant kelio, prie pat kelio, kartu su važiuojamajama trasa, arba kažkur lendi. Tai šiaip tie visi avių laukai, jie jo, uždaryti, bet nėra niekur spinų, tiesiog paprastas kablys. Pliušia tušias laukas, tai nemanau, kad kažkam labai sutrukdysiu ar sujauksiu ramybę. Aišku, truputį apmaudu, kad turiu landžiuoti į laukus pilnus avių kakučių. Na, aišku, dauguma jų padžiuvę. Matyti, jų partiją išvežė. Bet jo, to prasme, manau, kad tai yra pakankamas mano likimas, ypatingai keliaujant nepalį pakrantę, o truputį giliau saloje. Nelabai matau kol kas šansų. Aišku, sakau, va, tokį vieną kitą, nu, kaip ir kažkokį campgroundą, kažkokią ten teritoriją irgi matosi apleistą pravažiuoji, kur nurodyti ženklai, bet dažniausiai, nu, dar būni toje stadijoje, kad dar, nu, mini dviratį, nenori stoti. O kai jau matai, kad jau vakarėje reikia kažkur statytis palapinę, tai iš tiesų žiūri, kad reikia lyst kažkur į aptvarą. Bitučių. Namukai. Norime eiti čia iki galo pasižiūrėti, kas yra. Gal koks supiliukštis. Tai va, tai galvoju, lendo, plus avių nėra, tai aš jums irgi netrukdysiu, jos man netrukdys. Plius, o 100 km surinkau, tiksliau 102 km jau. Vakar reiškia, kai anksčiau pradėjau minti, bet kažkokį ir kelienį pradėjo mausti iš lauko pusės. Tai nežinau, vakar išsiminkiau, tai pirmus 10-20 km viskas ok buvo šiandien ryte. Ir paskui vėl taip po truputį pradėjo mausti, nežinau. Nesinuoju, kad būtų kažkoks sausgyslės ar raumens uždegimas, nes tada nieko gero. Tai noriu pasiekti Wellingtoną, pasiimt porą laisvadienių, nueiti vieną gal du masažus, kad atkočiotų. Biški pailsint tą koją. Nežinau, nėra taip iš tiesų buvę. Gal sėdėsina balnelį, reikia pakilnot, pastumdyti. Paklausiu kolegų. Ne, nieko čia nėra. Bet
viskas aptverta. Jop, 102. Nu va dar, net 7 nėra, super. Ryšio nėra. Jo, šiandien be išorinio pasaulio pernakvosim. Už manęs, iki manęs, nuo manęs yra miestukas didesnis. Vadinasi Mastertonas. Masterton. Tačiau matosi toksai jau rimtesnis. Man iki jo gal, nežinau, koks 15-20 km. Tai rytoj tenais ir įkelsiu vlogą. Po truputį link Wellingtono. Judam. Nu, 27 diena užbaigta. Viso jau 1,936 km. Tai rytoj pasieksiu 2000 km. Uhu. Ir jau ant dviračio pratryniau balnelio 117 valandų. Visai, ok. Vėl prasikočiojau koją. Jo, reikės būtinai Wellingtone pasižiūrėti masažo. Ir gal biškiai bus geriau. Nesinori čia taip po mėnesio laiko jau su maudančia koja varyti visą likusią kelionę. Tai žiūrėsti, kas yra. Gal kokį kremuką nuo uždegimo prieš uždegiminį nusipirkti. Pastepliuoti. Sakyčiau, gal nuosėdėsinos, gal netaisyklingai kažkaip, bet nu, man ją sureguliavo, plus aš beveik su to pačia sėdėsina, kaip prisėdėjau visą Indoneziją ir viskas gerai buvo, tai gal tiesiog šiaip per daug užpuškavo kojelę. Nu, jos jau tokios torpedžiukės gaunasi. Jo, blauzdos irgi kietokos. Tai plaukus, pradėsiu mesti ant šono. Greit auga žiauri šiaip. Tuoj grįžk, kaip atrodžiau. Nu jo, kokie 2-3 mėnesiai ir kokie 3 mėnesiai ir bus kaip buvę. O po kelionės tai jau bus visai normaliai. Gerai, šaika, einu mados vlogą. Geriams vakaro, laikykit kardaną. Aš ir stengiuos laikyt, tai sutiksime. Rytoj. Čau.